Krašto gynėjai yra jauni ir nepatyrę, žaidžiantys pirmą sezoną lygoje. Vienoje pusėje Sigitas Urbys, jis kairėje. Ir dešinėje pusėje Džiugas Petrauskas. Na, o prieš juos žais Jakubas... 61 minutė, dar pusvalandis šiame mače. Ir tas polėjas vardu Lukas ir pavardė Baranauskas. Na, aš spėjau, kad šiandien viskas baigsis arba 2-0 Žalgirio naudai, arba 1-1. Padavičius griūna. Teisėjas švilpukas tyli šioje situacijoje. Jis buvo prie pat, na, turėjo matyti kaip ir gerai viską. 18 taškų su 2-17, tai yra viskas gali... Vieno taško skirtumas. Taip, dar ketvirtosios, septintos vietos. Šemberas. Atlanto komandoje be 3,5, sakykime taip. Kazlauskas dar gali pasirodyti aikštėje. Pagrindinių futbolininkų, bet Atlantui tai yra įprasta praktika. Šį sezoną... Šemberas. Niedzi. Smugiavus kamuolį turbūt turėtume išgirsti. Rungtynių arbitro švilpuką dar kartą žvilgteli į laikrodį Gediminas Mažeika. Na, taip. Neleisti vystyti kontratakų, pasaugant krašto gynėjus, kurie nuolat pasijungia į polimą. Tiesa, Jurijus Kendišas pasižymi ir legionierius iš Lenkijos. Yra pelnęs 5 įvarčius, yra rezultatyviausias komandoje, negana to atlikęs ir 5 rezultatyvius perdimus šį sezoną. Šioje kategorijoje jį lenkia tik mingiau. Iš 25-27 metrų šio žaidėjo sugebėjimus mes puikiai žinome, kad jis gavęs erdvės, gali pabandyti laimę ir epizode. Tadui Kauneckui neteko savo komandos vartų gelbėti ir galima priminti. Dabar jau, kai vyko du keitimai, abiejų komandų sudėtis, sakų komandai. Švirliuga į priekį. Ir Solomino reidas būtent kairiuoju kraštu, taip ir yra. Solominas už Garjanas. Dabar atrodo būtent ir jisai pasaugos Artūrą Žulpą. O keitimai Edgaras Jankauskas vis dėlto ruošia. Ir būtent Darius Cibulskas jau matau prie... 3-2 ir taip toliau, žodžiu, vieno įvarčio skirtumo, tačiau įmušant, na, bent jau du įvarčius, tada viskas, tada Trakai keliauja be jokios abejonės toliau, kadangi svečiuose bus įmušę Friedrichą, o atsigavęs po tų rungtynių sugraždų banga jau nuo pirmųjų minučių žaidžia Artūrą Žulpą, jis atraminio saugo pozicijoje. Ir galbūt iš karto kipkime į pažintį su komandos sudėtimis ir... Aišku, šiandien bėda ta, kad Trakai negali, net ir jeigu norėtų statyti autobusą. Kitas dalykas, aišku, kad Edgaras Jankauskas tokių dalykų nelabai mėgsta ir nelabai mes tos autobusus šiame sezone matėme ir manau, kinė lygą. Tai Druskininkų Hermė turės pusfinalio serijos atsakomasis mačas ir serijoje bendras rezultatas yra 1-0 Žalgirio naudai. Vienintelį įvartį pirmose rungtynėse pelnė Seržas Niodžy. Jis užsienyje ir vienur ir kitur. Dabar jis, na, praėjusiame sezone puikiai žaidė tiesiog Rygos Skonto ekipoje. Šiame sezone kol kas be priekaištų žaidžia Trakų ekipoje. Ir viskas kol kas lyg ir neblogai. Žalgiris tų progų pernelyg daug neturi, o žaisti su Žalgiriu taip, kad jis nei vienos progas neturėtų per rungtynės, na, beveik neįmanoma. Ir rezultatas 0-0, taip kad nieko blogai.